Laidą vienam gale kablys remia žvejybos reikmenys.lt. Iš žvejų žvejams. Labas rytas, žiūrintis laidą vienam gale kablys. Veidai tie patys, mes kažkaip tai šiemet ant ledo su žvejybos reikmenim neįsiskiriam, kol dar ledas yra. Ir šiandien mūsų tikslas labai keistas. Žiemos pradžia, o mes pradėsim gaudyti karšius. Nes šiek tiek atledukas ir mes galvojam, kad kodėl jum neparodyti laidos apie bemasalinį ir karšius. Tai mes turim Lūksto ežerą. Aizim ieško daug jaukinsim, galvosim kaip pagauti ir tikiuosi, kad parodėsim jum gražią žvejybą be masaliniam, būtent balto žuvies, kas nėra dažnai mūsų laidos. Tai dabar mes turim kylą tenai nueiti ir tada jau bandysim jaukinti ir žiūrėti, kas bus. Varom! Ir paskutinis mūsų operatorius, nes jis niekur neskuba. Saužiai gyvoja. Oho, kokie čia reikalai vyksta. Jūs matėt, kai čia darosi. Vyrai nusprendė užšerti visą ežerą. Pasidarysim patį savo konkurenciją, paskui verksim. Nu, bet fainai. Tiek, kai kečių šertų aš dar ant šitą ežerą nemačiau. Pažiūrėsim, kaip tai suveiks. Gerai, paskutinė kėtė, ten, kur pagaliukai supratote jaukinta, kai bus toliau žiūrės. Darbas velniukų ir balto žuvies darbas be masalinė avižą visai kitoks yra. Jeigu mes ešerius purtam, bandom pagauti ant apgaulės tos, kad jis nesuprastų, kas ten iš tikrųjų yra, tai vat karšiukui, nekuoj, karšiukui, būtent karšiukui toks va išskirtinis, lietas, lingavimo darbas, nepertraukinių judesių ir kelimas į viršų. Aš neįsivaizduoju, ką apie tai galvoja karšiukas iš tikrųjų, ar ne, kai mes gaudom be masalo.
Nes, nu, be masalo, aš suprantu, kad jis ten mes pajaukinam, to vado trūklio lervam pajaukinam jauko, tai turėtumėm gaudyti vado trūklių, bet labai daug mažo žuvies, visokių rūdelių tenai prilenda viską. A Vilniukas, aš įsivaizduoju sieną, kažkoks yra vandens gyvūnas. Trišakiukas, juodas kūnas, gal kažkoksai vabalas, kurios karšiai gal valgo žiemą, aš nežinau, sieną lelyjų kažkokių tai ir nebūna vabalų kažkokių tai. Tai aš manau, kad būna toksai, kad vat, jiem kažkas tai suprantamas objektas, kurie jie įsisirbė. Kodėl, aš nežinau, bet ir dirbė taip va. Lietai praktiškai. Kiek esu bandęs greičiau gaudyti karšį, tai nelabai. Aišku, apie techniką mes dar pakalbėsim, apie sargelius pakalbėsim, bet būna kartais va tokiai pauzė, netgi ilga, ilga darai pauzė. Ir tada pumpt, jisai paima. Aišku, dar tik tai startas. Va, Edgaras irgi traukia atsidarinėje. Kaip fainai, kai visi atvažiavė atsidarinėje, ne? Kaip aukštai paėmė. O, kaip aukštai, seka, neaktyvus visai matyti. Koks mažliukas. Gerai, bet pirmas. Taigi atsargus šiandien. Karšuliukai, mažliukai. Opa, yra dar vienas. Nu, antras kažkokie kietėlį užsišėrė matyt. Įdomesnis čia biški bus. Oi. Prašvalo. Tik sak piktesnis. Ai, žiūrėk, tiek didesnis toksai. Fanerytė. Nu ką, po truputį įrėmės, o pradžia yra, po pašėrimo, nu gerai, kiek čia praėjo, 15 minučių. Ir turim porą karšiukų. Žmonės ras savo eketės, reikia rasti savo eketės, kurie kažkas tai juda. O man atrodo, pas Arūną ten jau judesys prasidėjo irgi. Nu va, Arūnai, pradžia gera pusė darbo, bet jau tik, kad žuvis neaktyvės, ar ne šiandien? Nu. Žiūrėsiu, padėl. Kaip dažnai būna žvejybai. Jo, įdėjai viena, kitai kitai dvi, ar ne, ar taip yra. Reikia dirbti. Reikia dirbti. Nu, žinai, baltai žuvė į sieną, pat žinai, vasaris ir kovas geriausias, bet kokia atveju. Bet svarbiausia, kad tyrimės, aš manau, kad vakarą viskas susitvarkys, netgi antroji dienos pusėje. Nu, gerai, rytinio nebuvo, to devintos, bet manau, po pirmos vis sieną bus. Aišku, žuvė reikia gyjas kažkada. Jo, kažkada reikės. Klausyk, man įdomu, jeigu tu gali ištrauk, nes aš taip praktiškai negaudau, esu kažkada tai rodęs, bet tu gaudai... Vadinamąją grilijandą, ar ne? Nu, opa, mano kelimukas. Parodi, kaip atrodo ta grilijanda tavo surišta. Nu gerai, žiūrėjau. Parodysiu. Gerai, pakentiek dėl to kelimą. Sunku, nu. Tai vat,
Čia, aišku, galima ir trumpesnė darytis. Bet tikrųjų, tu tokia ilga, nepakankamai darai. Iš tikrųjų, tai čia yra mano sena girlenda, dar nuo praeitų metų, už praeitų likus, kai aš gaudžiau Nevėžę ir Kauno mariose. Aha. Ir kada gaudai gylyje nemažam, tai trupučiuką lengviau, sakykim, tau greičiau susirasti, kur žuvis. Ir... Nes žuvis visien būna pelaginė. Taip, taip, ne, taip, taip, taip. Jinai, vat, nu, nesvarbu, kad ten 10 metrų, pavyzdžiui, arba 12 metrų gylis, bet jinai labai dažnai būna kokį 3 metrų nuo ledo. Aha. Nu, toksai ir... trupučiu, kad tinginio darbas. Jo, bet jį ledą randa tau, randa kokiam sluoksnį stovi žuvis. Ir kokiam sluoksnį, ir dar man kas patinka, vat, kaip matai, aš visus skirtingus tuos masalus. Jo, ir visi skirtingi. Ir dydžius, ta prasme, ir vat, netgi. Netgi va visokių prisirišų. Klausyk, tai tu Kauno mariose gaudi irgi, o tavo be masalinė viskas normaliai. Tu irgi jau 100 metų nepirkai vado truklio lervo. Ne? Ne, net čia draugai juokiasi, sako, ką, matilinį įpirkė. Ne, nepirku. Nu, kimba ir taip, tikrai, aš ja, tą prasme tikiu ir gaudu. Ir masalus mažinti savo, ne didelis, ne apačioj didesnį taip, dietį, taip, po to mažesnį, matau, skirtingus spalvų karoliukai ir ne, kad, kad tai iškiau būtų. Ir iš tikrųjų šiandien, vat, nu, kol kas iš ryto man viskas ant tos apatinės didesnės. Ant didelio, to balvono, graminio, ne? Ir va matosi, matai, kad kibus yra, jau kabliuko vieno nebėra. Jau, nu, fainai, be vieno kablio gaudė, tai gerai, duodi žuvį šansą, ar ne? Valus storius, kokius naudoji, tu sieną tokie grilendai, matau, ne pats ploniausias. Ne, užsiploninu už tai, kad kuo daugiau mazgelių, tuo daugiau šansų nutrūkt. Tuo daugiau reikalų. Ir, ir dar plius, kai grilendai yra gaudai, žuvį norisi, aišku, kad didesnė būna ir mažesnių, bet esmė, kad kai ištraukiai, taigi visi, žinom, ten pradeda ta žuvį šokinėti, tai trupučiukai ir atsipainiot po to lengviau, nu, jeigu nu, padarai kokią klaidą ir atleidi valą. Tai 15-16, nededi tokio. Čia tai neatsimu, žinau, gal apie 0-14 kažkas. Na, žodžiu, taip, jo, 14-16 drąsiai galim dėti. Manau, kad tikrai ten mažai 14 galim. Klausyk, galėtų. Jeigu šiemet leis ledas, pakviesi mane į Kauno marės. Noriu būtinai, labai Kauno aš pas noriu irgi. Ten ir karšiai didelį, ir kojas, ar ten ne? Ten galima labai gerai papulti ir pažiūrėti, bet reikia ledo. Nu, dabar yra jisai, bet... Labai jau ne kažką. Na jo, palauksim, aš galvoju visieną. Ta žema tokia, aš kažkaip tikiu šią žemą, kažkur toli. Aš manau, kad irgi vėliau dabar vat atšilimą lygti praneša, bet po to manau, kad tikrai turėtų šalt. Nu super, gerai, tai mes šiandien pabaigiam taip gražiai pirmą dalį ir susitiksim po pertraukos. Sveiki sugrįžę, žiūrint slaidą vienam gale kablys, tęsim savo pasivaikščiamą Lūksto ežero, vyrai visi dirba, užsijėmė. Vadinasi, žuvis suidėjo, kaip suidėjo, pamatysite trukus. Einu, aš irgi pagaut, ką nors įdomesnį. Labai, vat, pavyzdžiui, atrodo, ar ne, tas ledas vienodas, iš tikrųjų čia gylis vienodas, nėra kažkokių ryškių perkritimų, tie tokie sąžiningi 6 metrai. Man dugną aš neįsivaizduoju, kad čia kas nors būtų įdomaus tokio į mūsų jauką. Turbūt jeigu iš principo čia Lūksto toksai yra Lūksto ežero stalas, vat, būtent dažnai labai karšiai neprisirišę prie reljefo, išeina į stalą pasimaitinti. Nežinau, ką jie čia randa. Gal yra čia kažkokia dumbliuka, vado truklio lervo, gal patruputį jie rausia. Ir kartais, vat, sakau, dėl to mes tokiečių daug darom, kad, nu, pavyzdžiui, šauna, vat, viena yra, atrodo, ne, visose pašerta, vienas tuščias, kitose kažkoks judesys varų, nes matau vėl rado į ketėlį, fainai.
Nu va, į vakarą matau prasidėjo visiems. Vieną šalia kito netoli. Sėdėjau, matėjau žuvelės vieną po kitos. Iš principo, ką ir norėjom, kad kažkaip ilgai jinai šėrėsi šiandien, bet galų galiai atėjo ir pas visus. Ir dabar belieka tik lūp, traukti ir mėgautis kibimui. Nu va, vakaras visai neblogas, ar ne? Nu, antra dienos pusėje, jo, davė veiksmą ir aš taip galvoju, kad labai ilgai žuvis šėrės. Jeigu pastebėjai, pradžioj vieną, dvi šeketytės, tai buvo pajėtojom. Atsidarė jau tos auksinės eketės ant galo, jau patiem gerai. Smagu tikrai buvo. Viskas smagiai buvo. Klausyk, visieną, mes su tavim pradėjom jau prieš gerus 3 metus. Mhm. Be masalinė, jūs tokie kaip ir pradininkai Lietuvoje, netgi tu ir grupę sukūrė žvejybo be masalinė, ar ne? Facebooką. Kaip keičias pasaulis be masalinės, ką jauti? Populiarė. Ir ganėtinai stipriai. Jau viskas. Ne, ir smagu, matau žmonės patys, kurie daro, visiems įdomu išbandyti masalus naujus. Jo truputėlį ir pirštai pavarsta ir pašalo tą matiliuką dėto. Be masalį yra visai kas kita. Jo, bet meškerėlės, kaip ir pas mane žiūri, tos jau tokios labai populiarės šitos pasidarė, super lengvos, kiek čia 13 gramų, jo, man atrodo. Šita jo. Visiškai va standartinė. Jo. Su metaliniu sargeliu specialiai be masaliai avižai. Aš dar gaudžiau su tom, kur irgi visai smagios. Jo, su stiklo plošto sargeliais, kur nelūštančios. Ir tos, kur nereikia sargelių iš viso. Čia pradininkam iš visi dėlo. Pradedantysiam puikus variantas. Kol nepradėjai gilintis, kur nereikia. Taip. Ir šiemet va dar tokį variantuką. Dar tik testiniai versijai, bet manau turėtų būti visai rimtas dalykėlis. Taip pat iš vis be sargelio, ar ne? Visiškai be sargelio. Aha. Anglies pluošto vamzdelis ir valas eina per visą korpusą. Viduje, ar ne? Taip, tai jis turi sąlytį su visu anglies pluoštu ir turėtų pagal idėją viskas puikiai ranką persiduoti. Terkštą negauti. Manau, čia ešeriui tai būtų geras reikaliukas. Ešeriui, jo. Ir aš žiūrėjau, kad daug jau yra šiaip ir Ukrainai žmonės gaudė grinai vat, būtent tokiom. Tai galėsiu pabandyti. Tai čia tau dovanėlė. Yeah! Artimiausiu metu pamatysit Korsaką be sargelio ir tada išvelsiu išpratėsit. Nes jau, aš jau kokius 7 metus darau laidą, žinai, kai dar tik tai Lietuvoje nieko nebuvo. Pats ten viską rankydavausi. Nu, labai liuks. O avižėlių pasaulis irgi plečiasi, ar ne? Be proto, aš jau pats pasimetu, kiek ten tų avižų pasirinkimas, asortimentas begalinis. Velniukai, lisotkos, skrusdės, oškos. Ir taip toliau, kiekvienas pagal skonį įsirinks. Ir kiekvienas turi, matosi, čia pas tave irgi ir naujienų begalė, tu aš irgi įsirinksiu, kai kamerą išsijungsiu. Galėsiu pasiskolinti. Na ir mūsų bendros laidos proga, aš kiek supratau, kad mes galim padovanoti kalėdinių dovanų. Manau taip, visiems tavo laidos žiūrovom, mūsų žvejybos reikmenis LT parduotuvės, nuolaidos kodu vienam gale 10, iki naujų metų visom avižėlėm 10% nuolaida. Vienam gale 10 ir viskas. O ką mes šiandien pabaigėm, smagiai praleidom labai laiką, fai. Super. Čia, šitam parke, sako, baltos žuvies gali tim, kiek norit, nepaleiskit, nes yra per didelis kiekis baltos žuvies varniuose, bet mes neimsim, mes paleisim. Žinoma, ar ne? Tegu paauga truputėlį. Tai gerai, kol mes paleidinėjom, jūs pamatysit titrus, pamatysit, kiek daug laidoj vienam gale kablys dirba žmonių, vienas iš jų padarė kompiuterinę grafiką prieš 30 metų ir daugiau nieko, po to Giedrius daro viską ir turi puikų kompozitorių Rolandą Kažimėką. Tai nei žvino, nei adėgo, susitiksim lygiai po savaitės. Laidą vienam gale kablys remia žvejybos reikmenys.lt. Iš žvejų žvejams.